Luko Evangelijos 7 skyriaus 28 eilutė mums atskleidžia, tarp gimusių iš moterų nėra didesnio pranašo už Joną Krikštytoją. Manau, kad pasakojimas apie Joną mums parodo pagrindinį priežastį, kodėl Jėzus jį pavadino didžiausiu kada nors gyvenusiu pranašu. Tik pagalvokime. Jonas Krikštytojas 30 metų ruošėsi savo tarnystėje. Jis nesinaudojo įprastais vaikystės ar paauglystės privalumais. Jis gyveno tiesiog dykumoje, atokiai nuo žmonių atsiskyręs. Galiausiai maždaug 6 mėnesius jis džiaugiasi tokia tarnystės sėkme, kokios neturėjo joks kitas žmogus. Minio žmonių plūdo į dykumą pasiklausyti jo pamokslo. Jis tapo įtakingiausiu žmogumi Izraelyje ir buvo žinomas Romos valdovu. Vieną dieną jis pakrikštijo Jėzų Jordano upėje ir paskelbė jį Mesiju, kaip sako Mato 3 skyriaus 13 ir 17 eilutės. Nuo tos akimirkos minios ir net jo paties mokiniai vis gausiau ėmė sekti paskui Jėzų. Daugelis žmonių tai būtų pribloškę, tačiau kai jo apie tai paklausė, Jonas atsakė, jis turi didėti, o aš turiu mažėti. Netrukus po to jis buvo įkalintas, Mato Evangelijos 4 skyriaus 12 eilutė, o po 1,5 metų, praleistų tamsioje kameroje, jam buvo nukirsta galva. Jono didybė slypėjo ne jo paties sėkmėje, bet kito sėkmėje. Jėzus už savo sėkmę daug kuo dėkingas Jono parengiamajam darbui. Mūsų garsenybėmis besirūpinančiai visuomenė nedaugelis žmonių nori būti pagalbiniais darbininkais arba scenos užkulisių vadybininkais. Šių dienų mentalitetas yra toks, kad jei nesame dėmesio centre, esame niekas. Tačiau Jėzus į viską žiūri kitaip. Mato 23 skyriaus 11 eilutė jis mokė. Kas iš jūsų didžiausias, tas bus jūsų tarnas. Tarnas tai yra toks žmogus, kuris išaukština kitą. Ar tai būtų darbais, veiksmais, žodžiais, poelgiais. Apaštalas Paulius apie save yra pasakęs. Kristus bus viešai išaukštintas per mano gyvenimą. Filipiečiams 1 skyriaus 20 eilutė. Taigi, didžiausias yra tas, kuris žiūri į kito sėkmę, nei savo, kuris žiūri, kaip išaukštinti, pasitarnauti kitam, o ne save iškelti. Todėl laiminu tave, kad šios dienos bėgyje, bėgant ir rūpinantį savo būtiniais, materialiniais, bet kokiais reikalais, rūpinantį savo šeimą, vadovautumėmės šito principu išaukštinti kito gerovę, pasitarnauti kitam, kad kitas būtų palaimintas, kad kitas būtų padrasintas, kad kitas džiaugtųsi. Laiminu tave Jėzaus vardu.